puolimą prieš Simą Galdiką. Galdikas pamušo kamuolį kazino Lietuvos krepšinio lygos sezone, nes mažajame finale daug intrigos ir ten rytoj Vilniuje. Į kraštą, greitai juda kamuolys, Kevinas Pangosas, 3 taškai. Na, pirmas būti labai rezultatyvus ir netgi rezultatyviausia savo komanda. Jeigu tie metimai nesukrenta, Lorenzo Williamsas daug žaidimo 2 prieš 2 ir gerai skirsto kamuolius Lorenzo Williamsas. Puikiai matė dabar jūsų savo metimus. Aštros Ronaldo Seibučio leidžia į priekį Žygimantas Janavičius, vienas iš tų žaidėjų, kuris gali palaikyti tempą, graži, greita, lietkabelio kontrata. Žaidama Žalgiryje ir iš karto tapo trenerio asistentu, Darius Songaila irgi į kostiumą peršokė. Vestermanas irgi bando laimę. Taškai. Kaip gynėjas, pakankamai aukštas yra prancūzas ir susikeitęs prieš aukštaugį gali pasikinti, o Paulius Jankūnas. Sekundžių. Lorenzo Williamsas dar vienas saldainiukas. Rezultatas dabar. Šaras ir žaisdamas dažnai padarydavo kitus žaidėjus geresniais, negu jie yra iš tikrųjų. Lukas Lekavičius. Vestermanas nepataikė. Nepataikė, po to laisvas ir pats Šištumpas, bet amžinai negali. Tai vykusios rungtynėse Panevėžyje. Gintaras Leonavičius po minutės per traukėlės. Labai varžovo ir labai sunku. Williamsui net ir esat labiau patyrusiam. O Leo Vestermanas taip pat. Atsidengė Izėja Hartensteinas. Kšištofui Lavrinovičiui sugaudyti Vestermano šansų nebuvo. Brokas 2 sekundės. Įkėtimas. Broką motumas. Po užtvaro situaciją. Sunku metimą išmeta ir pataiko. Atidariušas Lavrinovičius prieš Antaną Kavaliauską. O Gintaras Leonavičius. Dar vienas tritaškis. Ir Panevėžio lietkabelis. Tikrai. Surandant suolo. Šarūnas Jasikevičius. Leo Vestermanas, vienas prieš vieną Kšištofą aišku įveiktų. Donatas Tarolis priverstas pagal. Žygimantas Kučas, vienas prieš vieną. Vienas antras vaidinantis judesys apgauti nepavyksta, bet pavyksta metimas pusiau kabliu. Reakcija akivaizdu, kad atostogų dar nelaukia. Augusto Limo revanšuojasi. Kai sekasi tai daryti šiandien Žalgirio snaiperiui. Bet apsidengia Kevinas Pangosas. Grįžo krepšinio. Puikus Mindaugo Lukauskio perdavimas. Žygimantas Janavičius įmeta kamuolį jam dabar. Kšištofas iš pokrepčio 2 taškai. Labai intriguojančius ir šiandien kažkas panašaus. Lekavičius. Taškai. Žalgiris suranda savo rezultatyvus perdavimus. Žygimantas Janavičius šiandien vienas geriausių savo komandoje. Ir dar 2 Janavičius. Šioje finalo serijoje tuo pačiu ir Robertu Jeptokui. Jankūnas. Nuo lentos. Nuo lentos. Paulius Jankūnas pataiko galbūt auksinį šio sezono. Kauno Žalgiris 2016-2017 metų sezono Lietuvos krepšinio lygos čempionai.